Labadiena, sveikiname su visais pirmos lygos, kurią remia Top Sport. Ir nebejoju, kad antrame kėlinyje turėtume išvysti, o čia panašu, kad galėjo būti ir dar nesibaigė ataka. Na čia tiesiog. Dabar Kauno Žalgiriečiai atakuoja, labai pavojingai. Gali žaisti vienas prieš vieną, tą ir bando daryti. Perdavimas ir vos nenukreipia kamulio į savus. Esmės, aikštės viduryje savo aikštės pusėje. Paulius Urbelionis ir, na, dar lieka su kamuliu Paulius. Ar bus smūgis pasiaukojančiai. Deividas Česnauskis, dar vienas jo perdavimas ir nepavyks. Transinvest B, čia klaidelė. Benediktas Žilo neįvertino. Vėjas Pocius. Vėjas Pocius ir taip randa erdvių iš kairės. Ir čia jau jokių šansų Dovydui Norvilui. Dominikui Balnanosiui, atsiprašau. Labai jau lengvai. 5 kėlinius faktiškai, net kiek daugiau, be įvarčių žaidžia Transinvest B, o čia Tomas Steponavičius. Vėjas Pocius. O žinom, kad iš kairės gali labai pavojingai smūgiuoti. Dar vienas bandas. Skirsto kamuolius į kairį ir į dešinę. Smūgis iš toli ir nuošas. Na, 2 prieš 1. Džiugas Vyšniauskas gali smūgiuoti, smūgis ir pro šalį. Kauno Žalgirio dubleriai. Ir tik 10-ųjų bandymų.